Širdis iki tavo širdies.
te pakyla mano širdis iki tavo širdies. Te pakyla mano širdis iki tavo širdies. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, Dievo Tėvo meilė ir Šventosios Dvasios bendrystė te būna su jumis visais. Ir su tavimi. Sveikinu jūs atvykusius ir gausiai atvykusius į Švento Antano Paduviečio bažnyčią ir parapiją. Ir mes jūs kvietėm pirmiausiai ne dėl to, kad šiandien yra Švento Antano atlaidų diena, bet kvietėm dėl to, kad Jėzų reikia pagarbinti. Jis yra vertas vienintelis mūsų dėmesio, mūsų minčių, mūsų maldų, mūsų garbinimo, mūsų viso gyvenimo. O visi šventieji, kuri mūsų supa, yra kaip kelrodžiai tokie parodantys krypti, į kurią pusę mums reikia gyvenimą keliauti. Visi šventieji, jie parodo, kur yra vat, galima su Jėzumi susitikti. Ir Šventas Antanas ypatingai jis tuo yra be galo stiprus. Tai vat mes dėkojame už jo gyvenimo patirtį, kurį jis paliko. Dėkojame, kad žinoma, mūsų lietuvių vat, kultūrai Šventasis Antanas kuo yra žymus? Stebuklais visokiausiais. Ir vat žmonės tikrai, vat, čia vat, tie votai, kurie iš tiesų, jie ne šiaip sura sudėti, vat žmonės kaip atsidėkojama už kažkokią tai vat, stebuklą, ar išgyjimą, ar kažkokią kitą, sakant, vat, atneša ir padėkoja Dievui per Švento Antano užtarimu. Kita vertus turim suprasti, ar ne, kad tie stebuklai, jie nėra patys esmė, kuriai Šventasis Antanas garsėjo. Esmė yra susitikimas su Dievu ir mūsų pačių išganimas, mūsų sielų išganimas. Ir visa tai turi pastarnauti vat, mūsų išganimu. Jeigu tai nepastarnauja, tai nėra iš tiesų labai jau reikšminga. Vat, Dievas žino, kas yra mums reikalinga ir svarbu. Na, pažiūrėkite, ne? Vaikas kūdikis 3 metų gal labai daug ko nori. Aš pats eidamas parduotuvėje girdžiu, mama, man tėtė, man tarė, nupirk, tą nupirk. Bet ne visada, sakant, mama ir tėtė klausa, ką reikia nupirkti. Nežino, kas yra geriau, ar ne? Nu, nors šiais laikais dažniausiai tėvai klauso, o net rikščiai būna. Šiais laikais būna šiek tiek susikeičia. Tai va, tai kažkokia vat, panašia analizė galim pagalvoti ir Dievas žino geriau, ko mums patiems reikia. Nors mes galbūt maldosi, sakom, Dieve, duok man tą, duok man tą, duok man tą, ar mes jau varam inirtingai ir panašiai, taip toliau, sakant, reiškia, bet... Galbūt Dievas geriau žino, kas reikalinga mūsų išganimui. Va, mūsų išganimui, kad mes nepražūtume amžinoj mirty, nebūtume pragare, bet visada būtume su juo amžinybė. Tai va, ir per šias šventasis mišę, žinoma, prašysime ir melsimės jūsų prašymais, ypatingai stipriai melsimės už tuos žmonės, kurie yra sergantis, kuriems reikalinga tiek fizinė, tiek dvasinė sveikata. Prisiminkim, vat, kas yra sveikata. Sveikata tai yra kūno ir sielos darna. Žinokit ir neužmirškit. Sveikata yra sielos ir kūno darna. Negali būti vien tais, na, kaip sakyt, siela sveika ar vien tais kūnas sveikas. Vat, kad būtų sveikas žmogus, reikia abiejų. Nes mes turim ir sielą, ir turim kūną, tai va turim rūpintis ir tuo, ir tuo. Tai va, melsime sveikatos žmonėms Modestui, taip pat Aldonai, ir prašysim vat, veiklios Dievo meilės Žilvinui, kad grįžtų pas savo artimuosius. Taip pat melsime už mirusiuosius, už Birutę ir Igną. Ir už visas mūsų intencijas, kurios yra mūsų širdyje per šią šventasias mišes, Švento Antano užtarimu atiduosime į Dievo rankas. Nu, dabar prisiminsime savo krikštą, aš jūs švestu vandeniu apšlakstysiu ir tokiu būdu prisiminsim, kam per krikštą mes esam pasižadėję. Esame pasižadėję ir pasakę, kad tikiu Dievą, kuris yra vienas ir trijose asmenyse. Tikiu, kad jisai vat,
įsikūnė ir mūsų išganė, tikiu šventąją dvasę ir bažnyčią. Ir taip pat per krikštą mes pasakom, kad išsižadam piktosios dvasios ir jos veikimo. Ir šventas vanduo, kiekvieną kartą, kai mes atėnam į mišę, savo ranką pamirkom ir padarom kryžiaus ženklą, mes prisimenam, kas per krikštą yra pasakyta. Mūsų pačių, gal, žinoma, dažniausiai gal vyko tevelių žodžiais, kai buvom kūdikiai, bet tai yra pasakyta, kad taip, Dieve, aš esu atviras tau ir įsižadu piktosios dvasios, kad mano gyvenime ji nieko nereiškia ir aš neskiriu jai visiškai jokio dėmesio. Tai dabar, kol gėduosim giesmę, aš jūs apšlakstysiu. Dabar pagarbinkime Dievą garbės himnu. Dieve, tavimi pasitikinčiųjų stiprybė, išgirs mus, kai tave šaukimės ir paremk savo malonę, kad vykdytume tavo įsakymus
ir patiktume tau norais bei darbais, nes be tavęs nieko negali mirtingas žmogus. Visagalim žinasis Dieve, tu savo žmonėms davei didį pamokslininką ir visokiuose reikaluose užtarėjai šventąjį Antaną. Leis mums su jo pagalba gražiai atlikti krikščioniško gyvenimo pareigas ir visose varguose jausti maloningą tavo globą. Prašome per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia gyvena ir viešpatauja per amžius. Amen. Dabar sėskitės, klausysimės Dievo žodžio. Skaitinys iš pranašo Ezechielio knygos. Taip kalbėjo viešpats. Aš pats paimsiu ūglį nuo aukštojo kedro viršūnės, pats jį įdėksiu. Nulaušiu patį trapiausią nuo jo aukščiausių ūglių. Aš pats persodinsiu jį į aukštą didingą kalną. Aukštajame Izraelio kalne jį pasodinsiu, kad sutrauktų pumpurus. Neštų vaisių ir taptų puikių kedrų. Po juo apsigyvens visokie paukščiai. Jo šakų ūksmėje kraus lizdus visokie sparnuočiai. Visi krašto medžiai žinos, kad aš esu viešpats. Aš pažeminu aukštą medį ir paaukštinu žemą. Nudžiovinu žaliuojantį ir padarau, kad nudžiuvęs imtų žydėti. Kaip aš viešpats kalbėjau, taip ir padarysiu. Dievo žodis. Viešpatie, kaip gera tave šlovint. Viešpatie, kaip gera tave šlovint. Viešpatie, kaip gera tave šlovint. Giedoti šlovinimo giesmės tavo vardu aukščiausias, skelbti kas rytą ištikimąją tavo meilę, o tavo ištikimybę kas naktį. Viešpatie, kaip gera tave šlovinti. Viešpatie, kaip gera tave šlovinti. Teisieji žaliuoja lyg palmės, šakojas kaip kedrai Libano. Viešpaties namuose pasodinti, mūsų Dievo kiemuos jie žaliuoja. Viešpatie, kaip gera tave šlovinti. Viešpatie, kaip gera tave šlovinti. Net žiloje senatvėje neša vaisių, visada sodrų ir sultingų, liudydami, koks teisus yra viešpats, mano uola, nes jame nerasi ydos. Viešpatie, kaip gera tave šlovinti. Viešpatie, kaip gera tave šlovinti. Viešpatie,
kaip gera tave šlovinti. Viešpatie, kaip gera tave šlovinti. Skaitinys iš Šventojo apaštalo Pauliaus antrojo laiško korintiečiams. Broliai ir seserys, mes visuomet gerai nusiteikę, nors žinome, kad kolei gyvename kūne, esame svetur, toli nuo viešpaties. Mes čia gyvename tikėjimu, o ne regėjimu. Vis dėlto esame gerai nusiteikę ir pasiruošę palikti kūno būstinę ir įsikurti pas viešpatį. Štai kodėl, ar būdami namie, ar svetur, mes laikome savo garbę jam patikti. Juk mums visiems reikia stoti prieš Kristaus teismo krasę, kad kiekvienas atsiimtų, ką jis gyvendamas kūne yra daręs, gerą ar blogą. Tai Dievo žodis. Kas jį suranda gyvos per amžius. Aleliuja, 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 aleliuja. Viešpats su jumis. Iš šventosios Evangelijos pagal Morkų. Garbė tau, Viešpatie. Anu metu Jėzus kalbėjo minioms. Su Dievo karalyste yra kaip su žmogumi, kuris beria dirbon sėklą. Ar jis miega, ar keliasi, ar naktį, ar dieną sėkla dygsta ir auga. Jam visiškai nežinant kaip. Žemė savaime duoda vaisių. Pradžioje želmenį, paskui varpa, pagaliau pribrendusi grūdą varpoje. Derliui prinokus, žmogus to jau imasi pjautuvo, nes pjūtis atėjo. Jėzus dar sakė, su kuo galime palyginti Dievo karalystę? Arba kokiu palyginimu ją pavaizduosime? Ji tarytum garstyčios grūdelis, kuris sėjamas dirvon esti mažiausias iš visų sėklų žemėje, bet pasėtas užauga, tampa didesnis už visas daržoves ir išleidžia tokias plačias šakas, kad jo pavėsyje gali susisukti lizdą padangų sparnuočiai. Daugeliu tokių palyginimų Jėzus skelbė žmonėms žodį. Kiek jie sugebėjo suprasti? Be palyginimų jiems jis nekalbėdavo, o savo mokiniams skyrium viską išaiškindavo. Tai Viešpatie žodis. Šlovė tau, Kristau. Aleliuja, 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 aleliuja. Prašau, sėskitės.
mūsų viena iš bendruomenės parapijos narių, Jolanta, kuri tiek chronologiškai yra sudėjusi į knygą istoriją apie pakotunus, tiek apie kaimą, tiek apie šitą bažnyčią, tiek apie parapiją, žinoma, tiek apie mūsų brolių bendruomenę, kuri čia buvo. Tai vat, galėtų daugiau pasakyti, bet kiek mano žiniomis, net ir tais laikais, kai čia mūsų brolių net nebuvo, o mes čia atsiradom nuo 95 metų, net ir tais laikais iki tol visada buvo švenčiami Švento Antano atlaidai. Ir dar viena diena. Tai būdavo du kartus, kada čia šitoj bažnyčiai, nors jinai visad būdavo uždaryta, tiek sovietinių laikų sekant, tiek, kaip sakiau, iki 95 metų, tai va, tai buvo Švento Antano diena, birželį vieną kartą, ir per visus šventuosius. Tai du kartus vykdavo šventos mišės. Dažniausiai atvažiuodavo kunigai iš Plungės parapijos, Plungės bažnyčios. Ir buvo toks momentas, kai mūsų vienas pranciškonas, dabartinis Kretingos klebonas, Saulius Paulius, kai buvo va, čia vikaravo Plungė, tai va, jis pats pasakodavo, kaip atvažiuodavo tais metais iki 95-ųjų čia kartu su žmonėm švęsti mišes. Švento Antano diena ir, aišku, na, tada jau Vėlinių diena, visų šventųjų diena. Su kuo mums gali šitie atlaidai asocijuotis? Na, suaugusiems žmonėms dažniausiai dabar su kuo? Su saldainėmis, cukrinėmis. Ir čia mačiau žmonės, jau čia pasiruošę prekybą bus. Tai dažnai tie atlaidai mums su tuos asocijuojasi, sakant, su daug, labai daug cukraus. Kad gyvenimas būtų saldesnis. Su žmonių spūstimis, aišku, su ilgais pamokslais, ilgomis šventomis mišomis. Tai matysim, kiek šiandien mums pavyks visą tai gyvendinti, kai išlaikytume tą pačią tradiciją. Bet visgi, mokymas bažnyčios apie atlaidus yra labai reikšmingas. Kodėl? Jis, žinoma, pirmiausia yra skirtas kalbėti apie beribę Dievo gailestingumą, bet taip pat primena, vat, ką Dievas turėjo padaryti. Pažiūrėkime dabar visi į kryžių. Štai tą Dievas turėjo padaryti, kentėti ir mirti ant to kryžiaus, kad pasireikštų jo gailestingumas. Dėl mūsų nelabumo, dėl mūsų nuodėmių. Ir taip, mes tie, kurie turim tikėjimą ir pasitikėjimą Jėzumi, kaip mūsų vieninteliu Dievu ir karaliumi, mes priimam jo gailestingumą. Ir jis mums nuodėmes atleidžia. Bet žiūrėkit, bet vis tiek palieka nuodėmes randai arba žaizdos, na, po nuodėmes mes galim, aš seminarijai mums taip pat aiškinam, reiškia, vat, kai mes padarom nuodėmę, mes įsivaizduojam, sakant, kad įkeltume, nu, vat, medinės grindis, vinė į medį. O ne, ta nuodėmė tokia yra, tokia aštri gili, sakant, taip stipriai sužeidžia ir taip stipriai skaudina. Aš netgi penktadienį, kai minėjom Vilties ir Gedulo dieną per 14, prisimindami, kiek šimtai tūkstančių buvo lietuviai ištremti, aš sakau, va, žiūrėkit, nuodėmės pasekmės, nieko nėra saldaus. O čia mums dažnai šneka, televizija, dainos, žodžiai, knygos, mes patims, kokios saldžios nuodėmės, kad tik tais duoryk nuodėmės ir bus pats laimingiausias žmogus. Bet ne. Birželio 14-ąjį demonstruoja, kas yra nuodėmė. Ką žmonės, apsispręsdami už nuodėmę, ką gali padaryti? Tūkstančių šeimų išardyti. Tūkstančių šeimų, ne vien tik lietuvių. Tiesiog be jokio reiškės pasiruošimo ištremti. Galim dar baisesnį prisiminti nuo nuodėmės pasekmės. Aušvica. Keli milijonai. Vat, jums kokia yra nuodėmė saldi. Nieko saldžiau nebūna. Aišku, aš dabar labai sarkastiškai šneku, teikdamas tokius palyginimus, bet aš noriu tiesiog, kad mes pagalvotume ir suprastume, kad visiškai nėra jokio saldumo nuodėmiai. Nėra. Kaip tik yra mirtis ir pražūtis, ir kaip minėjau, nuodėmė, kaip to yra, aiškiai, vinis įkalta į medį. Dievas, mirdamas ant kryžiaus, mums visas nuodėmės atleidžia. Tai reiškia, ištraukia tą vinį iš lentos. Bet kas lieka? Nuodėmės palikta vieta. Skilutė, žaizda.
Taip ir mūsų sielams reikalingas tolimesnis gyjimas. Kas tai yra, kad mes taip pat gebėtume, kai priemam Dievo gailestingumą, gebėtume ir savo patys atleisti. Taip yra, kad žmogus dažnai nešiojasi tą skausmą ir reikia, sakant, reikia priminti, kad Dievas tau nuodėmę atleido. Dabar turi mokytis savo atleisti už savo padarytą klaidą kažkada gyvenime. Ir atlaidai yra ta galimybė, kai mes prašom, kad Dievas padarytą žaizdą, nuodėmę žaizdą, ją pačiu švelniausiu gydančiuoju kremu pateptų. Kad gytų mūsų sielą, stiprėtų. Bet čia esminis elementas yra pats Jėzus. Jėzus, Jėšuva, Dievas gydo. Jėzaus netgi pačiam varde yra užrašyta taip, kaip jis veikia, tam, kam jis yra atėjęs. Tam, kad mūsų gydytų. Gydytų mūsų sužeistas sielas ir sužeistus kūnus. Na va, o kaip dabar apie tą šventą Antaną? Vis tiek jo diena yra mūsų parapijos ir mūsų bažnyčios. Šventasis Antanas, iš viduramžių kilęs, kuo jis yra toks išskirtinis? Per metus bažnyčia nusprendė paskelti į šventuoju. Nu, dažniausiai tokie čia yra išskirtiniai atvejai. Kada bažnyčia renkasi per tokį trumpą laikotarpį, mirus žmogui paskelbti jį šventuoju. Nu, vis tiek sako, netgi na, jis būdamas pats ne italas, o iš Lisabonos, iš Portugalijos, ten atkeliavęs per klaidą, galim sakyti, norėdamas važiuoti, pamokslauti į Afriką, vat, atsidūrė Sicilijoje laivui sudužus ir po to atrado brolius pranciškonus ir įstojo į pranciškonų ordiną. Ir šventasis Pranciškus, matydamas jo tokį gilų, išmintingą gebėjimą kalbėti žmonėms, skelbti Dievo žodį, netgi paskyrė jo, jį tokio kaip pamokslininko atstovo visų pranciškonų, nuo pranciškonų ordino ir pato netgi dėstytojų seminarijai, mokinant klierikus teologijos ir žinoma, aiškus, pamaldumo Dievu. Ir kuo jis yra, mums yra svarbus. Ir šiandien, kai mes esame čia. Vat, šitoje, kaip sakyt, dažnai šventas Antanas yra vaizduojamas arba su kūdikėliu rankoje, bet taip pat turim kitą dar atvaizdą, kuris yra kartinguoji. Šventas Antanas su švenčiausiu sakramentu, arba monstrancija, į kurią įsideda švenčiausias sakramentas savo rankoje. Jisai savo gyvenimu ir savo žodžiais, aiškus, bet ypatingai savo gyvenimu, paliudijo tikėjimą ir pasitikėjimą Dievu ir Dievo veikimu sakramentų gale. Vat, jis gyvena, sakant, tuo metu, kai visoje Europoje, tiek Prancūzijoje, tiek Italijoje, 13 amžiai pradžioje, kai buvo labai gajos tokios dvi erezijos. Valdenciečiai buvo tokie ir dar tokie buvo tokie arijai ar arijonai, sakant, bet tiksliai nebeprisimenu. Kuo jie reiškiasi, jie sakė? Jie sakė, kad reiškiasi kūnas yra blogas, čia kas viskas yra kūniška, reikia tiesiai į pragarą, čia nieko bendro su kūnu neturė, tik tai jis reiškiasi dvasia. Nu, mūsų tikėjimas katalikiškas kalba kažką kitą. Dievas taigi tapo kūnu. Išaukština tuos dalykus. Tai va, ir šventas Antanas iš tiesų stipriai jisai buvo puikus įrankis rankose bažnyčios, gebėdamas aiškinti žmonėms, kaip Dievas veikia visą žmogų ir veikia ypatingai per šventuosius sakramentus. Ir viena iš svarbiausių per šventą Eucharistiją. Štai buvo toks įvykis, kai nuvykęs į vieną miestą, mieste, kurie buvo aktyvus, tas judėjimas tų eretikų, kurie kitaip galvojo, iškėlė šventam Antanui tokį, kaip sakyt, intrigą. Arba norėjo jį taip apgauti, sakydamas. Jeigu asilas mūsų miesto atsiklaups prieš švenčiausią sakramentą, 3 dienas neėdės, tada patikėsim, kad tu čia teisybę kalbi. Ir spėkit, kas įvyko. Asilo nešėrė 3 dienas, kankino.
Ir tik šventas Antanas pasirodė su švenčiausiu sakramentu, tas asiliukas, priejas prie švento Antano ir svarbiausiai prie Jėzus, priklaupė. Na, žinoma, čia galim sakyti, yra tokie žiedelių stebuklai, kurie vaizdingai mums pasako, kur žmogus turi kreipti dėmesį į sakramentus. Nes jie yra neregimi ženklai, kurie kalba apie Dievo veikimą. Įvairiais būdas. Per krikštą mes prisimėm, kaip Dievas veikia. Per Eucharistiją sujungia mūsų vieną kūną. Per išpažinti atleidžia mums nuodėmes. Per sakramentą santokos dovanoja kitą asmenį. Per kunigystę sakramentą pašvenčia vat, žmogų tarnaut bendruomeniai. Vat, daug dalykų ir vairiais būdais Dievas veikia. Ir ypatingai per šventuosius sakramentus, kuriuos esam kviečiami jais naudotis. Ir tokiu būdu gauti. Kaip sakyti, priimti Dievo malonę per sakramentus. Žiūrėkit, mes galim būti labai tokie išsigandę ir tokie sakantis, Dieve, aš ypatingai su tavim nieko daug nenoriu turėti. Gal tuos du kartus per metus, per šventą Antaną ir per visus šventuosius. Gal dar per Kalėdas. O visas kitas gyvenimas yra mano. Ne. Arba tu apsisprendi priimti Dievą savo kasdienybei. Arba ne. Tai vat, arba norim, kad Dievas būtų mano karalius. Tai reiškia, ką reiškia? Tai reiškia, visos kitos karalystės, kurios manyje reiškia, yra įsigalėjusios. Čia gali būti priklausomybės. Gali būti įvairiausių, netgi darbai, kurie atstumia nuo Dievo. Tai va tos visos karalystės turi atiduoti valdžią vieninteliam karaliui, Jėzui. Bet čia yra mūsų pačių tada jau darbas ir apsisprendimas. Leidimas, kad Dievas veiktų mumise. Kaip sėkla, kuri šiandien paties Jėzaus buvo paminėta beriama, kuri užaugia į didžiulį medį. Pati mažiausia sėkla. Leiskim, kad Dievas šventų sakramentų gale pasėtų savo malonę. O jis nori atiduoti mums daugiausia ir brangiausia, ką turi. Tai savo sūnų, Jėzų Kristų. Kad mes turėtume gyvenimą ir gyvybę jame. Na va, o dabar atsistoję išpažinkime tikėjimą Dievu. Prašau, jungti mikrofoną. Alio. Būtų galima jo net neišjungti, nes jis čia necypia. Gerai, visi kartu sakykime. Tikiu į vieną Dievą visagalį Tėvą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu vieną viešpatį Jėzų Kristų, vienatinį Dievo sūnų, prieš visus amžius gimusi iš Tėvo, Dievą iš Dievo, šviesą iš šviesos, tikrą Dievą iš tikro Dievo, gimusi, bet nesukurta, esanti vienos prigimties su Tėvu, per jį visa yra padaryta. Jis dėl mūsų žmonių, dėl mūsų išganimo nužengė iš dangaus, šventosios dvasios veikimu priėmė kūną iš mergelės Marijos ir tapo žmogumi. Valdant Poncijui Pilotui, jis dėl mūsų buvo prikaltas prie kryžiaus, nukankintas ir palaidotas, kaip šventajame rašte išpranašauta, trečiąją dieną prisikėlė iš numirusių, įžengė į dangų ir sėdi Dievo Tėvo dešinėje. Jis vėl garbingai ateis gyvųjų ir mirusiųjų teisti ir viešpataus per amžius. Tikiu į šventąją dvasę, viešpatį gaivintoją, kylančią iš tėvo ir sūnaus, su tėvu ir sūnumi garbinama ir šlovinama,
kalbėjusią per pranašus. Tikiu vieną šventą visuotinę apaštalinę bažnyčią. Pripažįstu vieną krikštą nuodėmėms atleisti. Laukiu mirusių prisikėlimo ir būsimo amžinojo gyvenimo. Brangieji, viešpaties žodžiais pamokyti ir sustiprinti, nuoširdžiai melskime dangaus pagalbos į maldavimus, atsiliepkime žodžiais, meldžiame tave išklausyk mus. Tegu tikėjimas mus veda per gyvenimą ir padeda išmintingai mylėti žemę ir žmonės. Tave išklausyk. Tegu šviesi viltis visada būna su mumis visiems gyvenimo atrama, stiprybė ir paguoda. Meldžiam tave išklausyk mus. Tegu meilis ir aukos dvasia niekados mumise neišblėsta. Meldžiam tave išklausyk mus. Tegul tiesa ir teisybė, meilė ir vienybė visur ir visada viešpatauja. Meldžiam tave išklausyk mus. Tegu tavo globa saugo mūsų šeimas ir parapiją nuo visokių nelaimų, papiktinimų, apgaulės ir melo. Meldžiam tave išklausyk mus. Kiekvienas iš mūsų turime prašymų Dievui. Ir kviečiu dabar mintyje, tyloje tuos prašymus Dievui išsakyti. Kartu atsiliepkime žodžiais, meldžiam tave, išklausyk mus. Turime dangišką motiną Mariją. Prašykime jos pagalbos, sakydami, sveika Marija, malonės pilnoji. Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo sūnus Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melsk už mus nusidėjėlius, dabar ir mūsų mirties valandoje. Amen. Globok viešpatie savo tėvišką ranką mus ir visus žmonės, kad vykdytume tavo valią ir visada būtume verti dangiškosios pagalbos. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Atsisėskite, dabar prasidės antroji mišių dalis, kuri vadinasi aukos liturgija. Mums yra svarbu prisiminti, kad mes taip pat pas Dievą negalim ateiti tuščiomis. Mes ateinam su savo džiaugsmais ir skausmais. Ir visą tai esam kviečiami Dievui atiduoti, padėkodami. O dar kitaip, aišku, mes išreiškiam padėką aukomis, kurios surinkam per šventąsias mišes. Taip pat ačiū jums taip pat už jūsų piniginės aukas. Ir kas esat atvažiavę pirmą kartą, neišsigaskit, mes turim tokią modernę priemonę paukoti. Jovita nešasi rankose kortelių, bankinį kortelių skaičiuotuvą. Tai va, pakelkit ranką, jeigu norit paukoti moderniu būdu. Va, tada tokiu būdu iš karto pinigai yra pervedami į parapijos sąskaitą. Oh.
Melskitės, broliai, seserys, kad visagalis Dievas Tėvas malonį primtų mano ir jūsų auką. Dieve, tu žmogaus kūno jėgas palaikai maistu, o dvasia gaivini sakramentais. Padaryk, kad mums niekada nestiktų tavo paramos nei kūnai, nei sielai. Prašome. Per Kristų mūsų viešpatį. Viešpat su jumis. Aukštyn širdis. Dėkokime viešpačiui Dievui. Tikrai verta ir teisinga.
reikalinga ir išganinga tave visą gali Dievi išpažinti ir tau dėkoti per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Nupuolusių žmonių pagailėjęs, jis teikėsi gimti iš mergelės Marijos, nuo amžinosios mirties mus kryžiaus kančia išvadavo, prisikėlimu amžinai gyvenimą mums padovanojo. Todėl mes su angelais ir arkangelais ir su visa dangaus dvasių bendruomenė niekuomet nepaliausime tave garbinę giesmę. Tikrai tu viešpatie šventas, tu šventumo šaltinis. Todėl tave prašome šventosios dvasios gale pašventink šias atnašas, kad jos mums taptų mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kūnu ir krauju. Kai savo noru turėjo būti kančiai išduotas, jis paėmė duoną, dėkodamas ją laužė ir davė savo mokiniams tardamas. Imkite. Ir valgykite jos visi, nes tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmęs ir taurę vyno, vėl dėkodamas davė mokiniams tardamas. Imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė, naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti, tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Minėdami jo mirtį ir prisikėlimą, mes tau viešpatį aukojame gyvenimo duoną ir išganimo taurę. Dėkojame tau, kad pašaukiai mus tarnauti tavo akivaizdoje. Karštai maldaujame, kad mus Kristaus kūno ir kraujo aukos dalyvius šventoji dvasia sutelktų vienybėn. Atmink viešpatie savo bažnyčią plačiame pasaulį, ugdyk jo tobulą meilę. Globok mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupam Algirdam ir visą kunigiją. Atmink, mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, kurie užmigo su viltimi prisikelti. Ir visiems tavo malonė baigusiam žemės kelionę, leisk išvysti tavo šviesų į veidą. Pasigėlėk meldžiame mūsų visų ir leisk mums drauge su šventaja Dievo gimdytoje mergele Marija, su palamintaisiais apaštalais ir visais šventaisiais, trečiu dalim žinaime gyvenime ir garbinti tave bei šlovinti
per tavo sūnų Jėzų Kristų. Per jį su juo ir jame, tau visa gali Dieve Tėve, su šventaja dvasia, visa garbė ir šlovė per amžius. O dabar melskime, kaip Viešpats Jėzus Kristus mus išmokė. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams, ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Gelbėk mus viešpatie nuo visokio blogio, suteik ramybę mūsų laikams. Gailestingai padėk, kad mes iš nuodėmių išvaduoti ir nuo nerimo apsaugoti, su palaiminga viltimi lauktume mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Tavo valdžia. Viešpatie Jėzau Kristau, tu savo pašlams esi pasakęs, aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę, žiūrėk tad ne mūsų nuodimu, o savosios bažnyčios tikėjimo ir suteik ją žiūrėti ramybę ir vienybę, tu gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpaties ramybė visada telydi jūs. Palinkėkite vieni kitiems ramybės. Tai Dievo vienėlis, kuris naikina pasaulio nuodėmes, laimingi, kurie yra pakviesti į vienėlio puotą. Viešpatie, nesu vertas, kad ateitami mano širdį, bet tik tarp žodį ir mano siela pasveiks. Labiausiai iš viešpaties trokštų, to vieną prašau, kad viešpaties būste gyvenčiau visas savo būvio dienas.
būk ramus, žinok aš tavo Dievas. Būk ramus, mano ramybės pilnas. Būk ramus, žinok aš tavo viešpats. Manyje atsigaivink. Būk ramus, žinok aš tavo Dievas. Žinok aš tavo viešpats, manyje atsigaivink. Aš giedosiu savo Dievui, aš giedosiu vardu jo, Izraelio. Tik šaukiu tave, palikęs viską kryžiui, o tavo naštas mes pasidalinsim. Būk ramus, žinok aš tavo Dievas, būk ramus, mano pilnas. Būk ramus, žinok aš tavo viešpats, manyje atsigaivink. Ieškok tik mano veido, tiesoje tvirtai stovėk ir šventoji dvasia nusileis ant tavęs. Būk ramus, žinok aš tavo Dievas. Būk ramus, mano ramybės pilnas. Būk ramus, žinok ramus, mano ramybės pilnas. Būk ramus, žinok aš tavo viešpats, manyje atsigaivink. Aš giedosiu savo Dievui, aš giedosiu vardu Izraelio, Dievą garbinsiu, o jis man kalbės. Būk ramus, žinok aš tavo Dievas. Būk ramus, mano ramybės pilnas. Būk ramus, žinok aš tavo viešpats, manyje atsigaivink. Būk ramus, žinok aš
Melskimės. Šventoji komunija tegul suvienyje tavyje viešpatį tikinčiuosius ir brandina visos bažnyčios vienybę. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Trumpai atsisėskit keletą skelbimų. Tai pradžioj kviečiu Gretą, ji pristatys, kas vyks vasarą. O vasara, kaip visada, yra metas stovyklų čia šitoj vietoje. Tai kviečiu prie mikrofono ir pristatyti ir pakviesti, žinoma. Garbė Jėzui Kristui. Arnai, ten, kur yra prie pulto raudonas mygtukas, paspausk. Aha, ačiū. Tai va, tai stovyklos bus mūsų kasmetinė šeimų stovykla Liepos 25-28 dienomis. Atvažiuoja kalbėtojas iš Anglijos, Dominikas. Bus stiprios pastovyklės vaikam ir jaunimui atskirai. Programa, eisim į naktinį žygį. Tai va, tai iš tikrųjų visą informaciją platesnę rasit paku.lt mūsų puslapyje arba Facebook'o puslapyje. Ir tada, kas esat grojantis, muzikuojantis, gėdantis, kviečiam atvykti rugpjūčio 2-4 dieną, vyks giesmės kūrimo dirbtuvėlės. Tai va, tai turėtų būti smagu, irgi įvairi programa numatyta, tai kviečiam, laukiam. Taip pat mūsų floristė Dalia paruošė tokių lininių gražių maišelių, kuriuos galima įsidėti, pavyzdžiui, žalelės ar dar kažką palikau kambariuke, negaliu parodyti, bet nuostabaus grožio maišeliai. O, toj Danielius atneš. Va tokie va. Ir vieno kaina yra 2 eurai ir va tie pinigėliai eis į parapijos sąskaitą, tai va ir remontą ir visa kita, tai kiekvienas pinigėlis yra labai svarbus. Tai va, ačiū. Kita mūsų bendruomenės parapijos tradicija, tai sveikinti žmonės su koktuvininkus. Ar bus sveik, va, bus. Tai šiandien, manau, proga ir Antanus, ir Antaninas palaiminti ir pasveikinti, bet viskas nuo pradžių. Garbė Jėzui Kristui. Labai džiugu, kad jūs susirinko tiek daug į mūsų bažnytėlę, kuri tiek nuo šaliai, kažkur laukuose, atokiai nuo visų žmonių, nuo visų gyventojų, bet mes taip mielai čia susirinkam. Ir aš manau, kad jūsų tarpė yra žmonių, kurie šventė savo vardo dieną būtent Antanų, Antaninų.
Ir tikriausiai tų žmonių, kurie šią savaitę šventė savo gimtadienį, arba šiaip kokią asmeninę šventę, ar vestuvių sukaktį, ar krikštynų kažkokias metinės, ar šiaip kokią asmeninę šventę. Tai prašom, čia prieki mes jūs palaiminsim. Prašom, būkit drąsus. Aš manau, kad turi būti ir Antanų, ir Antaninų, iš tikrųjų. Kviečiam prie altoriaus tie, kas turit garbingą vardą Antaną, Antaniną ir kas švenčiate savo ar gimtadienį, kviečiam į priekį. Mes visi kartu palaiminsim jums, kad Dievo malonė jūs lydėtų. 3, 4. Viešpatie laimink juos, viešpatie laimink juos, ir visa, kas juose tegiria tavo į vardą. Viešpatie laimink juos, viešpatie Galite grįžti į savo vietas. Dar 2 skelbimai. Va. Sustiko Antanai pasisveikinti. Gerai, viską. Iš tiesų turiu tokį, šiek tiek tokį šventą pavydą. Mano vardas yra Alvydas ir mano vardanio niekas neprisimena, niekas nešvenčia. O yra Liepos 20 diena. Informuoju garsiai. O kai jau būna... O kai jau būna Antano diena, nu tai jau visas Žemaitija, visa Lietuva, visus Antanus vainikus pina ąžuolą, ant kaklo kabina, ten Antanų švenčia, atlaidai vyksta, miesto šventės vyksta, visa kita. O kai vyksta Alvido diena, nieks nieko nedaro, nieks ne visi čia žodžiu. Nu, čia, nu, šiek tiek biši geriau rajonams, šiek tiek geriau. Bet dar iki Antano netraukia. Bet kita savaitė bus ir jau Jonų diena. Tai matot, apsimoka tokius vardus turėti arba šventuosius globėjus. Bet aiškus dabar rimtai. Tai žinoma, šiandien po maldų, po šventųjų mišių mes toje taip pat prašysim švento Antano užtarimo, kartu suklausim, litaniją sukalbėsim prie švenčiausio sakramento ir po to suteiksiu jums palaiminimą ypatingų būdų, tai švenčiausio sakramento būdų. Vat atkartodami netgi tą patį šventaną Antano padviečio veiksmą, kai jis švenčiausią sakramentą žmonėms atnešė, parodė, kad čia yra tikras mūsų Dievas, jo kūno kraujas. Tai po visų pamaldų kviečiu neišsibėgioti, bet dar pabūti kartu, tai vat prie čia yra tokia turim kavinukė, ten galima ir kavos, labai puikia kava darė, aš visat geriu ekspreso, labai... Super, tobala kavikė. Galima, tai ne vien tik ekspreso, galim ir kapučino, nors šiaip italai kapučino papieto negeria. Bet mes ne italai, tai vat. Bet galim ir tokios atsigerti, reiškia, į kavos. Ir gal kas atsivežėt kokį vieną kitą nesveiką saldų skanėstą. Nes cukrus tai nelabai sveika, ne? Žinom, kad cukrus nelabai. Tai jeigu turit, tai pasivaišint kviečiu, taip ir ten, vat, tik nežino apie košės, sakant, Grida išbėgo, bus kiek košės, ne? Ir košės bus. O košė mūsų yra tradicinė, visat yra žirnių. Ir prieš keltą metų, prieš pandemiją, būdavo žmonės, ūkininkai, kur greičiausiai augindavo šitų žirnius ir mums anksčiau padovanodavo, kad mes galėtume išvirę tą košę, nu, pasidalinti. Dabar turim dėje važiuoti parduotuvę į promą, pirkti žirnių kruo, nu, tuos pačių žirnius, kad galėtume žirnių košę virti. Tai jei kažkas, tai esat ūkininkai ir nežinot, kur reikia žirnius padėti, tai žinokit čia, kas sekmadienį mes juos verdam. Ir nemokamai, informuoju, nemokamai visus maitinam. Taip pat, kad tai, ką mes gaunam prie Dievo altoriaus,
persikelto prie tikro stalo. Ir pabaigai, tai vat, dėkoju Jums už aukas, kaip pastebėt, mūsų bažnyčia keičiasi ir vidumi, žinoma, ir dvasia, bet vis dar ji nėra baigta, dar reikia ją ir nudažyti vidų, ir grindis taip pat, aš manau, reikia, bus jos kažkaip tai ruošiamas, dar lakuojamas, ar kaip čia, ir visam šitam reikalui reikia, žinoma, pinigų. Tai tikimės, kad na, ar prieš rugsėjį mėnesį, ar kada rudenį mes surinksime reikiamą sumą. Dabar turime 2300 eurų. Tokią sumą tokią turim, o kiek tai kainuotų, klebonas, kai grįžt po atostogų, na, susitars su darbininkais, dažytojais ir informuos, kad kokia ta samata yra. Samata bažnyčios perdažymo. Tai žinom, kas sutarėt, sakant, su tais darbais statybiniais, kad ten už kvadratą yra 12-15 eurų, vat, panašiai, tai, vat, tai tas kainas jūs įsivaizduojat, kiek čia kainuoja. Ačiū Jums už aukas, turiu informuoti, aiškus, kad vat, tikrai mes iš Jūsų surinktų aukų, mes dažniausiai surinkam 300 eurų, 400 eurų, vat, per tą savaitę buvo 450 eurų. Visos tos aukos yra skirtos šios vietos išlaikymui. Nu, pavyzdžiui, gegužė elektra kainavo 560 eurų. Nu va, tai čia vien tik elektra, žinoma, bet dar yra, sakant, ir darbo užmokesčiai, ir kiti komunaliniai patarnavimai, kurie na, yra svarbus. Tai ačiū Jums, kad Jūs mums pagelbėt šitoj vietoj egzistuoti. O dabar tada gėduokim išstatymo giesmę. Ir visi suklaupę, kalbėsime Švento Antano litaniją. Kristeleison, Kyrieleison. Kristo iškėlė.